Labas vakaras visiems futbolo aistruoliams. Šiaulių vaizdai jūsų ekranuose. TV6 televizija ir lietuviškas futbolas kelia šiandien mus čia. Šiandien čia išskirtinis futbolo vakaras, išskirtinė futbolo šventė, nes tai yra Lietuvos futbolo federacijos taurės turnyro finalas. Ramo dabar jau ją išsigydė ir Ovis šiandien jau starto sudėtyje. Dabar jo perdavimas, keliamas kamuolys ir štai toks smūgis galva ir pirmas įvartis krinta Francis Čerėme. Dar penktą mačo minutę išveda Vilniaus Žalgirį į priekį. Greitas įvartis, kurio turbūt reikėtų sakyti, kad siekia žalgiriečiai. Gediminai, kaip jūs manote, kaip tai gali keisti šios rungtynės? Aš manau, kad tai mums, kaip žiūrovams, tai bus labai labai geras dalykas, kadangi pirmas įvartis. Jo perdavimas Elivelto. Elivelto vienas techniškiausių futbolininkų Lietuvos čempionate. Čia klaida Žalgirio labai grubi ir štai taip. Visiškai greta virpsto praskrie kamuolys. Vienas nulis ir trečias mačas tarpusavyje baigėsi lygiosiomis 1-1. O čia dar viena galimybė, smūgis ir kol kas štai taip, Panevėžys atakuoja. Tiesiog išskirti kol kas šiame mače apie tai po šitos atakos. Čia Žalgiris ir štai toks smūgis. Francis Čerėme, jis ir Ovidijus. Kol kas tikras spektaklis. Ir dabar tame spektaklyje gražinamas kamuolys čia į žaidimą nuo kampinio gairelės. Smūgis ir dar vienas įvartis. Džibrilis Džiau 2-0. Ką ir kalbėjome apie tas standartinės situacijas. Džibrilis Džiau labai pavojingas, dažniausiai galvas smūgiuodamas. Bet šį kartą mušė koja ir pasižymėjo štai taip. Na, turbūt įvartis toks, galbūt šiek tiek prieš logiką. Gaila Panevėžio komandos, kuri irgi savo momentų turėjo, bet, na, kaip sakoma, futbole neįmušė, tu įmuštau. Taip, ta klišė pasitvirtino visiškai dabar. Kairėje. Kairėje. Ugovi Demonas. Jo perdimus arčių vartų. Vėl grėsminga situacija. Ten vartuose atsidūrė Ovidijus Verbickas, bet ne kamuolį šį kartą. Sarbonkos smūgis gali pokštelti, jis iš tolėliau. Prieš Ovidijų Verbicką, tolimo virpsto link perdavimo smūgis. Ir Panevėžys muša įvartį ir jis yra pagal taisyklės. Justinas Januševskis. Tenais negražu. O čia jau taip, emocijos. Justinas Januševskis, 1-2, čia gali būti padalyta turbūt kortelių, ar ne? Aš manau, kad tikrai bus kortelių dabar, tik tai reikia ramiai žiūrėti. Raudono kortelį rodoma. Ir ten įdomu, tiesą pasakius, kam, jeigu supratau gerai, tai Žordžio Elijas buvo tas žmogus, kuriam parodyta. Kortelį šalia yra Mateusas Bisė. Dar tęsiasi štai tokie susistumdymai, po įvarčio emocijų labai daug ir atrodo, kad visa tai dar tęsiasi ir dabar jau aikštėje pasirodo ir atsarginiai. Tęsiasi tiesa žalgiriečių išpolis, buvo Videmonas prie baudos aikštelės ir Videmono klaidinami judesiai, puikiai žaidžia prancūzas. Pergudravo savo varžovą ir muša labai svarbu įvartį, Vladimiras Čeburnas trumpuoja 3-1, dabar jau priekyje Žalgirio ekipa. Buvo labai, labai prastas žaidimas iš centro gynėjo Panevėžio Bisi. Man atrodo, jisai atsileido kamuolį per stipriai, prarado ir tuomet įgijo persvarą Žalgirį. Taip, tiesiog puikus Ovidijaus Demono žaidimas. Futboliko, kuris yra rezultatyviausias savo komandoje aptibeta lygoje, mušęs 12 įvarčių, atlikęs 10 rezultatyvių perdavimų. Dabar pabando atlikti perdavimą. Na, 3-1 rezultatas. Ar dar žiūrime, ko pasibaigšė, tokio norimas smūgis. Taip, jeigu būtų įmušę, žinoma, Panevėžiečiai būtų dar įdomiau. Čia štai toks smūgis, Mantas Kuklys. Apie Žalgirio nepargriovę varžovą gavo geltoną kortelę. Žodžiai Elijas, čia štai toks smūgis, nepavyko pataikyti vartus, bet nemaža grėsmė. Paveličius į baudos aikštelę, Francis Čerėme, aštrus perdavimas ir dar viena labai pavojinga ataka. O Čerėme tikrai sudėtinga su tokiu nusiteikimu. Ir dėl to šiek tiek nustebau, kai buvo pakelstas Elivelto. Ir čia dar viena grėsmė. Nedaug buvo. Kadangi, man atrodo, jis dabar laimi dar vienas. Vieno trofėjaus medžioklė, tai yra pagrindinio Lietuvos čempionato, čia galimybė ir Jakubas Silvestras vienas prieš vartininką ir muša dar vieną įvartį, 4-1 ir dabar jau turbūt, kad uždaro šias rungtynes. Game over, kaip sako mano vaikai. Puikus perdavimas iš gilumos ir Jakubas Silvestras pabėgo vienas prieš vartininką, nukreipė kamuolį į vartus. Puikiai ataka. Ir Silvestrui daug laiko nereikėjo, kad pasižymėtų. Josipas Stadičius
buvo išimtas į žaidimo, pasirodė aikštėje Silvestras ir štai čia vienas prieš vartininką. Tomislavo Kišo rezultatyvus perdavimas, taigi du žaidėjai, kurie pasirodė. Panevėžiui būtų sudėtinga pelnyti 3 įvarčius per tokį trumpą laiką. Taip, laiko lieka labai nedaug, vos 8 minutės, perdavimas čia, Silvestras nepataiko į kamuolį, Žalgirio ataka tęsiasi ir... Tarp kitko, tikrai Pijus Širvys, jisai gavo traumą pačioje rungtynių pradžioje ir buvo 5. Dar vienas pelnytas įvartis ir džiaugiasi Ugovi Demonas. 5-1, 89 minutė. Na, daugoka jau atrodė, kad šiame mače tikrai gali būti viskas labai atkaklu, ypač žiūrint į pirmą kėlinį, kaip po to pirmo įmušto įvarčio, kurį pelnė Žalgiris Panevėžys turėjo tikrai ne vieną momentą ir galėjo išlyginti rezultatą. O čia dar kartą labai grubi klaida. Ir tą klaidą padaro, beje, ką tik pokyti galimybę dar vieną Panevėžiui, perdavimas į baudos aikštelę ir labai grėsminga situacija. Kaip žaidė Pijus Širvys, tiesą pasakius. Ir dabar viskas, tai jau yra pabaiga, galima rezumuoti, kad Žalgiris dar kartą laimi Hegelmann Lietuvos futbolo federacijos taurę, tai yra jau 13 kartas, turėjo 12, tai yra daugiausiai tarp visų Lietuvos klubų per visą istoriją. Ir štai taip, viskas baigėsi Žalgirio triumfu, 5-1 užtikrinta pergalė, turbūt daugiau nieko ir nepridursi.